Nors Lietuvos stalo teniso pasaulyje bene geriausiai žinoma atstovė yra Rūta Paškauskinė, jaunosios tenisininkės kolegės neatsilieka savo žaidimu ir džiugina savo gerbėjus. Iš tikrųjų sunkus gana turnyras, nes aš tiesiai iš oro uosto į mačą, bet gerai, kas gerai baigėsi, aišku. Lietuvės iš vis buvo, lietuvės pranašesnės yra ir aišku, gal ta tokia patirtis, nes vis tiek mes su Rūta esame daug stipresnės prieš tas jaunesnės jų žaidėjas ir gal tokia patirtis, kai biški sunkiau tau, jom einasi kažką keiti, sugalvoji savo vis tiek. Kitai Rūtos komandos draugė Eglė šiame turnyre rungtynės klausėsi ne taip, kaip norėjosi. Pasak tenisininkės trūko užsivedimo. Gerai laimėjom. Taip asmeniškai tai nelabai džiaugiuosi. Šiaip gal pradžia tokia mandražas, bijau truputį žaisti, nes tiek ant pirmo numerio pastatė, tai kažkaip, nežinau, šiaip net nebuvo tokio užsivedimo, kad galėčiau laimėti, iš tikrųjų, paskutinį setą jau ten nebuvo kur dingti ir pradėjau, tai. Geriausia Lietuvos stalo tenisininkė Rūta Paškauskinė džiaugiasi, jog augo jaunoji karta, kuris stengiasi tobulėti ir tokiuose tarptautiniuose turnyruose įgauna vis daugiau patirties. Auga, jo, aš tikiuosi, kad jo, dar būtų gerai, kad sakau, jos ten važiuotų kažkokius turnyrus, kaip Eglė ten, sakykime, ir visom iš tikrųjų per tos turnyrus ir ateina tas toks pasitikėjimas ir patirtis ir viskas. Lietuvės gruodžio 21 dieną svečiuose susitiks su Liuksemburgo komanda, o kitų metų sausio 4 dieną namuose išmėgins jėgas su Izraelio atstovėmis. Tomas Ramanskas, Viktoras Radaevas, Sport 1 žinios plus, Vilnius.